Artėjant vienai svarbiausių religinių švenčių, šventosioms Velykoms, lietuviai savo namus puošia ryškias spalvėmis verbomis, o vaišių stalas neįsivaizduojamas be spalvingųjų margučių. Aušros vartų meno galerija, džiaugsmingai laukdama artėjančių šventųjų Velykų, kviečia į žinomos tautodailininkės Agatos Granickos verbų parodą Spalvingosios pavasario verbos. Šioje parodoje vilniečiai ir miesto svečiai gali pasigrožėti puikiomis įvairaus dydžio bei formų verbomis, pasidairyti po itin plačią verboms ryšti naudojamą augalų įvairovę, apžvelgti spalvų gamos derinimo tendencijas. Prie rengiamos svarbų parodos maloniai sutiko prisijungti kita garsi tautodailininkė Marija Banikonienė. Jos dažyti ir marginti tradiciniai Velykų margučiai eksponuojami šalia verbų kaip dar vienas artėjančių švenčių simbolis. Legenda pasakoja, kad Marija Magdalietė vyko prie Jėzaus kapo ir kartu su savimi nešėsi krepšių kiaušinių. Kai nuvyko prie kapo ir atidengė kiaušinių pintinę, pamatė juos visus nusidažiusius vaivorykštės spalvomis. Spalvos tai yra, jeigu paimsi vat Lietuvoj, tai yra skirtingos spalvos. Daugiau Dzūkijoje yra vienokios spalvos, galbūt daugiau tokios ryškesnės, kadangi čia mes truputį arčiau prie Lenkų. Lenkai ypač mėgsta, kaip žinot, labai ryškias spalvas. Tai aš pati esu Dzūkė, netoli Varinos. Tai pas mus būdavo, aš kaip vaikystę savo prisimenu, tai pas mus buvo violetinė, ružava tokia labai ryški, raudona spalva, nu ir šalia tokios ryškios spalvos. Dabar aš daugiau jau darau tokias santūresnės juodas, ne tokias ryškias. O žemaičiai savo spalvas, aukštaičiai aplamai nemargina. Dzūkai žemaičiai margina margučius su vašku, nu taip kaip aš. Nu ir skutinėja, aukštaičiai galbūt skutinėja, bet margučių su vašku pas juos nemadoj. Nu galbūt ten vienas kitas ir pamargina, bet masiškai kaip mes Dzūkijoje, kaip aš atsimenu savo vaikystę. Tais gerais laikais smetonos, dar aš smetonos laikus atsimenu. Įsivaizduojat, nu tai aš buvau dar maža, bet man būdavo labai įdomu, kadangi aš gyvenau Pivašiūnuose, toks miestelis, gal girdėjot, ten stebuklingas Marijos paveikslas, ten tai ten, žinokit, prieš Velykas, tai ten būdavo toks sujudimas, kad visas kaimas lakstydavo moterys, merginos vienos pas kitas, žiūrėdavo, kaip ten, kuri gražiau padarė, kuri spalvas geresnės turi. Marijos Banikonienės teigimu, margutis senovėje buvo laikomas derlingumo, gamtos pabudimo, o vėliau krikščionybės laikais Kristaus prisikėlimo, žmogaus dvasinio atgimimo simboliu. Penki TV sveikina vilniečius šventų Velykų proga ir linki dvasos skaidrumo, minčių šviesumo ir sielos atgimimo.